Visiems sveiki ir mes šiandienos trečiadienio popietę nusprendėme nufilmuoti podcastą apie Vilnių, apie Eurolygos reguliarių sezoną bei atkrintamąsias. Ir šiandien vėl su manim Gabrielius Kapočius. Ir žodį perdudu jam. Sveiki visi, kurie trečiadienį žiūrės rytas Eurolygos podcastą apie Eurolygą. Na, šiandien pakalbėsime apie Eurolygos reguliarinį sezoną, apie visas madas, visas, ką demonstruoja Eurolyga. Tačiau, pirmiausia, dar kartą, prenumeruokit visi, subscribe'inkit, like'inkit rytą, follow'us kamuolys, YouTube kanalą, surinkime visi 200 subscriberių. Taip pat mes su Edvinu Vojsetu ieškome naujoką, kuris galėtų pakeisti išėjusį iš mūsų komandos Augustą. Taip, tikrai aš visiškai teisus, mes ieškome papildymo. O šiandien mes kalbėsime tik apie vieną temą, tai yra Eurolygos reguliarus sezonas, bei pasidalinsime prognozėmis, kaip manom, kas laimės. Tai gerai, tai kągi. Reguliarusis sezonas baigėsi tuo, kad pirmąją vietą užėmė Barcelona. Ir ar pirmąją vietą užėmė Barcelona, antrąją vietą užėmė CSKA, trečią Efesas, ketvirtą Milanas, penktą Bayernas, šeštą Realas, septintą Fenerbahčia, aštuntą Zenitas, devintą Valencija, dešimtą Baskonė, vienuoliktą Žalgiris, dvyliktą Olimpiakosas, tryliktą Makabi, keturioliktą Asvel, penkioliktą Alba, šešioliktą Panathinaikos, septynioliktą Zvezda ir aštuonioliktą Chimki. Ir kaip manai dabar toks reguliarus sezonas, kaip vertini tokį sezoną, kad taip viskas baigėsi ir taip viskas atsitiko, kad va toks komandų įsidėstymas? Aš manau, kad toks įsidėstymas man nedominavo iš karto sezono pradžioje, tačiau didelės tikrai tikimybės galėjo tai būti. Galbūt Barcelona, CSKA, tokios komandos dvi, kurios yra lyderės. Aš suprantu, ir ta pati Nandolo Efes, kur išėjęs Larkinas. Aš manau, kad šį sezoną Eurolygoje tokius, visas tas pirmasis aštuntukas, jis pateko play-offus, labai stiprus. Tas pas Zenitas, Bayernas, Fenerbahčia, kur Ulanova žaidžia, Milanas, ir aišku, pirmas jis manas, labai stiprios. Ir devinta, dešimta, ir Baskonė, ir Valencija, tas Žalgiris labai stiprus. Tai... Taip, jeigu kalbant apie Žalgirio vietą lentelę, manau, jinai galbūt yra teisinga, bet, nu ką, apie reguliariojų sezoną Žalgiris 11 buvo, apie reguliariojų sezoną ir tiek, o dabar apie atkrintamąsias. Ir mes turime tikrai labai, labai solidžias komandas ir, manau, vieną įdomiausių istorijoje finalo ketvirtų. Ir tikrai, manau, vieną įdomiausių, nes... komandos yra labai, labai visos. Ir, pavyzdžiui, dabar pasakysiu poras, tai Barcelona susitinka su Zenitu. Gerai, kalbam apie Barcelona ir Zenitą. Kuo tikėsi iš šitų dviejų komandų ir kaip manai viskas baigsis, Gabrieliu? Manau, kad Zenitas tikrai galėjo likti ir šeštas, galėjo likti ir penktas. Labai nepasisekė Artūro Gudaičio auklėtiniams iš pradžių, bet tikrai komanda labai gerai ir man atrodo, komandoje tikrai, man atrodo, tik tai trūko to, kad komandoje galėtų prisijungti kiti geresni žaidėjai ir komanda labai sustiprėjo lyginant su praeitu sezonu. O Barsą, aš manau, kad Barsą tikrai šitą seriją sutvarkyti, nes tikrai jie turi ir tą patį Teivisą, aišku, Gasolį, Mitrovičių, Kalatėsą. Aš manau, kad jie tikrai susitvarkys ir serijoje bus trys. Aš sakau, 3-1 dėl to, kad Zenitas vienas rungtynės maksuoja pas... Jo, sutinku, 3-1, bet spėjimus po to padarysime. Antra pora. Miuncheno Bayernas bei Milano Olimpija. Kaip aš tai manau, kad iš šitų dviejų komandų mes galime tikėtis labai daug, nes manau, kad šita pora bus tik 100%
Manau, kad šita pora bus 5 rungtynių mačas ir viena iš jų laimės, spėjimas padarysime ant galo. O kaip manai, ar Mesinos jis faktorius, abu treneriai, Mesina ir Činčirinį yra labai labai protingi ir labai labai gerai, abu treneriai. Kaip manai, ar kažkokių čia intrigų šitoje paroje gali būti, nes aš manau, kad tik bus ir net 5 mačų. Kaip tu manai? Kad tie 5 mačai tikrai gali būti ir aš manau, kad labai geros formos yra Milano komanda ir aš manau, kad šitos rungtynės labai yra sunku prognozuoti šių rungtynių baigti. Tai serijos baigti bus labai sunku prognozuoti, nes Bayernas tikrai yra labai sustiprėjęs. Milano komanda irgi tikrai turi puikius žaidėjus, tiek Kino Haigsa, tiek Jeremy Evansą, tiek Kazaką lygėjų. Tai aš manau, kad labai tokia gera komanda. Plus treneriai, pažiūrėkime, Bayernė, na, tiesiog Tinčerė, tiesiog ir vienas emoniškiausių Eurolygos legionierių. Nu, tai tikrai rodo, tai man atrodo. Taip, dabar dar viena pora, tai yra Maskvos CSKA bei Stambulo Fenerbahčės. Dažnai mes šitos komandas matydavome finaluose arba pusfinaliuose, o šį kartą jo susitinka ketvirtfinalyje. Ir aš tikiuosi, kad bus tikrai irgi 5 mačų rungtynės. O kaip tu manai, Gabrieliau, ar čia bus kažkokios intrigos? Turbūt pirmose dviejose rungtynės intrigos gali nebūti, kadangi tikrai faktas, kad labai Fenerbahčių šansų suprastino tie COVID-19 ir kalbama, kad yra tikrai Sulainovas negalės žaisti, labai daug svarbių žaidėjų, tas pas Janas Vėselį irgi didelį atkimybę, kad nežais. Tai aš manau, kad tikriausiai labai didelį atkimybę, kad turbūt CSKA turės didžiulį pranašumą, plus jie žais su žiūrovais. Tai manau, kad tai va. Gerai, supratau šitą nuomonę. Ir kągi, paskutinė pora, Efesas prieš Realą. Ir kas įdomiausia, kad pranašumą turės ne Realas, o Efesas. Efesas tikrai antroje pusėje padarė labai didelę pažangą. Aš čia kovos prognozuoju mažiau, bet tikrai gali kova būti. Ir manau, kad Šeinas Larkinas su Vasilijų Mičičiu be jokios abejonės, kad nukausi Realą. Nu, bet jeigu pas Realą dar būtų kompaso, tada dar galima pagalvoti. Kaip tu manai, tarp Realo ir Efeso gali būti intriga, ar ne? Manau, kad gali būti konkurencija, nes Efesas tikrai gali laimėti. Ir aš manau, kad Realas tikrai pasiūrė metu ir laimėjęs lemiamus mačius, tikrai jie gali pakovoti dėl aukštesnės vietos. Na, kągi, dabar tu bus spėjimus darome. Pirma pora, Barsa, Zenitas. Iki 3 pergalių. Čia žaidžiama, koks rezultatas? Aš prognozuoju. Ai. Mano, gerai, gal tu pirmas paprognozuok? Aš manau, kad 3-1. Barsus naudai. O aš čia noriu biškį įnešti intrigos ir vis dėlto man nors ir tikrai būtų, manau, kad, bet aš prognozuoju, kad 3-2 laimės Zenitas. Bet čia, aišku, šita prognozė yra gal iš visi ištenais kažkur, bet aš noriu įnešti intrigos, nors tikrai, nu, aš manau, kad Barca laimės. Nu, bet aš prognozuosiu 3-2 Zenitas. Bet aišku, gali žiūrėti. Nu, žiauriai įdomu. Žiauriai įdomu. Aš manau, net žiūrin įdomiau bus kitoje poroje. Bayernas su Milanu. Ir aš manau, kad toje serijoje laimės Bayernas, tačiau 3-2. Tai tokia serija. Taip, o aš su tavim, nors ir taip, nors ir kiek Barnas yra gera komanda, aš prognozuoju 3-2 Milano Olimpijos pergalę. Įdomu. Irgi 5 serija, abu susigalvojom tokią seriją. Ir turbūt Efesas Realas dabar. Man atrodo, Efesas
Ne, dabar darom CSKA ir Fenerbahčia. CSKA Fenerbahčia, aš manau, kad čia gali būti 3-1 arba 3-0. Taip, aš su tavim kabočiau susitinku, bet kaip aš, kada dar nebuvo viruso, aš buvau sutinęs, kad Fenerbahčia laimės. Todėl aš dabar sakau, kad jeigu viruso nebūtų, tai sakyčiau, tai drąsiai 3-2 Fenerbahčia, bet dabar sakau taip, 3-2 Fenerbahčia laimės. Kokia įdomi prognozė. Tu tokias rimtas, tokias įdomias prognozės padarai, kad dabar. Ir ką, paskutinė pora? Paskutinė prognozė. Efesos Realas, turbūt aš manau, kad 3-1 irgi Efesos laimės. Gal 3-2? O aš sakau, kad 3-1. Aš sakau, kad čia be konkurencijos bus 3-1 laimės Efesas. Irgi pritariu. 3-1, 3-2. Mes dabar paspėliosim ir po to atkrintamasis, tai dabar, o gal ne, podcastą paliekam kitam kartu, kai bus finalinės ketvirtas. Tai kągi, mano prognozė, kad finalinėme ketvirtai bus Zenitas, Milanas, Fenerbahčių ir Efesas, o tavo? Mano yra prognozė, kad į finalo ketvirtą patekas Barca, CSKA, Efesas ir Bayernas. Manau, kad Bayernas tikrai gali iškovoti. Na ir paskutinė tema, palieskime ją, Žalgiris tarp jų ir klubai, kurie turi licencijas, nepatenkinti prezidento Bartomėjo darbu ir tiesiog, kaip manom, mes dviese, tai turbūt pirmiausia. Taip, šitą temą galime paliesti dėl to, kaip žaidžia. Nežinau, ko nebūčiau patenkinti būtų. Nu, aš ant šitos temos neturiu nuomonės, nes aš tai nesu viduje ir nenoriu spėlioti, kas ten iš tikrųjų yra. Bet aš linksiu prie tokios nuomonės, kad Eurolygoje reikia 20 komandų ir kad būtų 38 rungtynės į sezoną. Mano tokia nuomonė. Nu, va tokios irgi. Galbūt ir tokia lyga galėtų būti. Na, pokyčiai įvyko Eurokape, Europos taurėje. Irgi Eurolygos antra bauguma po turnyre. 20 komandų bus suskirstytos į dvi grupės po 10 ir žais dviejų ratų sumas, sužais po 8 rungtynių ir 16 komandų tarp jų ir Bolonijos Virtusas, ir Valencija, ir Malo. Jo, būtent tie, Valencija, Virtusas. Man šitą, ką jie padarė, yra labai įdomu, labai gerai. Bet yra vienas minusas. Man sezonas reguliarus patinka, man tik atkrintamas nepatinka, kad žaidžiama iki vienos pergalės. Nes tai gali būti, nu, tiesiog paimta vieną komandą, nepakristi ir tu ką, kovoji visą sezoną ir to nenusipelnysi. Čia iki dviejų rungtynių viskas buvo gerai, bet reikia iki dviejų rungtynių pakeisti formatą. Taip, aš irgi pritariu šitai schemai. Įsivaizduok dabar, pavyzdžiui, Virtusas visą sezoną stengiasi kovojo ir jam pirmajame atrinktamųjų mače tiesiog nepakrito. Ir ką, viskas? Viskas turi iškritai, nu, tai čia nelogiškas sprendimas būtų, jeigu... Nelogiška. Bet pavyzdžiui, mes sakėm, berods, atsimenu vienam patiesi, kad čempionų lygą tokį formatą nori imti, kad dar 20 komandų žais galima sezone, va tokį formatą, bet tai buvo galbūt feikinė informacija. Čempionų lyga jokių permainų nesiruošė ir... Taip, tai kągi, šiandien apie Eurolygą ir taip tiek, susitiksime kitame podcast'e ir... Ir tiek, tai ką, ačiū visiems, kurie buvote ir geros...